dieną, mano vardas Rimas, kaip jūs būsite? Labą dieną, aš Mantas. Mantas, malonu Mantai. Pirmas šuolis jūsų? Pirmas. Dovanų ar pats taip jau rimtai? Pats pasiryžiu, pats. Čia mažai kas pats, dažniausiai laukia, kol padovanuos. Norėjau veikti save. Jo, geras iššūkis. Kitaip jau bus mąstymas po šuolio, kai pas jūs paklausiu ką nors. Kaip? Fantastika. Man tai gyvas, sveikinu. Dėkui. Labu, kad topenki. Dėkui. Labas. Ačiū, Rimas. Patiko, ne? Dėkui. Nu kaip, iššūkis, susitvarkėjai su iššūkiu? Susitvarkiau. Buvo baisu pradžiai, kojas drebėjo, bet kaip pagalau kažkaip. Dėkui. Dabar euforija. Kada nors kartuosis greičiausiai. Ne. Gera tradicija kiekvienais metais. Tai ne čia.